Sveikinam rytą, pelnytą pergalę. Bet kuriuo atveju tai yra serijų 1-1, taip kad kaip ir prieš dvi dienas, nieko per daug nelaimėjom, šiandien nieko per daug nepralaimėjom, viskas prasidės iš naujo, tiesiog rytas šiandien buvo daug fiziškesnė komanda. Žymiai labiau lipo nuo mūsų ant rungtynių, nuo rungtynių pradžios. Ir jeigu šiandieną buvo taip galima žaisti, luptis, žaisti kietai, vadinasi, pirmadienį mes ateisim kitokie. Kurios žaidimo vietos labiausiai jūs nuvylė ir kaip tai galima būtų pataisyti? Kaip ir minėjau, viskas prasidėjo kažkur, aišku, mūsų gynyboje, kažkur keli laisvesni jų metimai, jie jo susimetė, pagavo tą pagreitį, vėl, aišku, kova dėl to atšokų su kamuoliu, niekas nesikeičia, antras rungtynes turim problemų šitoj vietoj. Ir aišku, kaip ir minėjau, išmušė jų tas fiziškumas, kur polime mes nesijautėm patogiai savo situacijose, į kurias norėjom įeiti. Rytas didžiąją dalį rungtynių atakavo 60-70% taiklumais. Ar apskritai galima kažkiek komandai pakovoti su tokiu pataikymu? Sunkiai. Antrojo kelnio pabaigoje kilo tas konfliktas tarp žaidėjų. Apskritai šitoj serijoje tas emocinis fonas toks padidėjęs. Kaip mano, ar komandos turėtų kažkiek aprimti, ar tokį foną reikėtų toliau išlaikyti? Tokiam etapė aš nemanau, kad komandos abie aprims. Žino abi dėl ko žaidžia. Manau, kad tiek pirmose rungtynėse, tiek antrose rungtynėse, sakykim, pirmose rungtynėse rytas kažką galėjo pasimti savo į antras rungtynės atsinešti. Mes, sakau, mes turim kai ką atsinešti po šitų rungtynių pirmadienį. Jūsų kolega Giedrius Žibėnas ką tik atsiprašė už stumtelėjimą jūsų auklėtinio Kristupo Žemaičio. Kaip jūs vertina tokį trenerio kolegos poelgį? Nežinau, aš atvirai pasakysiu, aš mačiau tik tai įrašą, aš nemačiau to gyvai, galbūt emocijos, galbūt dar kažkas, bet manau, kad tokių dalykų neturėtų būti. Žaidėm šiam paprastai polime ir agresyviai gynyboje. Pliofose reikia ekstra, to šiandien ekstra buvo iš žaidėjų, lyginant su pirmom rungtynėm. Reikia pabrėžti, kad nieko nelaimėjom, tik vienas rungtynės. Sekančios rungtynės bus nauja istorija ir taip šiandien buvo reakcija po pralaimėtų rungtynių, bet geros yra tos komandos, kurios reaguoja tinkamai po laimėtų rungtynių. Tai turim labai teisingai pasiruošti pirmadieniui ir viskas prasideda nuo realiai iš naujo. Kalbant apie tą reakciją, kur buvo esminiai padėti taškai toje reakcijoje? Kur labiausiai džiaugiatės auklėtinių pasistumėjimų į priekį? 50-50 kamuoliai turbūt. Tokiose rungtynėse jie labai didelę reikšmę turi. Turėjom du akcentus, du pokyčius gynyboje, vieną pokytį mažą polime. Žaidėjai tai teisingai sureagavo. Ir šiandien žaidė kartu. Nebuvo herojų ten, kur jų neturi būti. Ir to pasiekoj laimėjom. Antro kėlinio pabaigoje vyko toks konfliktas, apstumdamas tarp žaidėjų, pats taip pat ten sudalyvavot, kaip viskas atrodė iš jūsų pusės, kas ten vyko? Labai norėjosi kontroliuoti emocijas, ko nepavyko pirmose rungtynėse, taip įsivėlėm į tą konfliktinę situaciją. Niekad noris vis laik to išvengti ir taip pats ten dalyvavau, kažkiek pastaumiau Krisą, neturėjau progos po rungtynių jo atsiprašyti, gerbiu ir varžovus, ir kiekvieną žaidėją, jo labiau, kad su Krisu mes ir rinktynėje esame. Tai tikrai naudodamas progą atsiprašau Kristupo. Ir tieko, visa kita tai yra emocijos ir jų bus ne viena ir ne dvi, nesame kažkokie pilkaveidžiai, visi norim laimėti tiek varžovai, tiek mes ir tų emocijų, manau, kad tas tik tai puošia krepšinį. Kalbant apie išvadas reakcijas, viena yra, kai komanda daro išvadas reakcijas po pralaimėjimo, kita po pergalės. Tai kas dabar svarbiausia, net ir po tokios triuškinančios pergalės einant į trečiąsias serijos rungtynes? Svarbiausia būti tiek susitelkus, kiek po pralaimėjimo. Nes po pralaimėjimo būna ekstra ir pasiruošimo, ir ekstra tų namų darbų. Aš noriu, kad tas ekstra būtų po pergalės. Tiek iš žaidėjų pusės, tiek iš trenerių štabo pusės. Noriu, kad dabar po tos pergalės, nesvarbu, tu tą play-offą laimi dviem taškais ar daugiau,
turi būti labai teisingas pasiruošimas, turim nuspėt, ką varžovai gali pakeisti ir turim būti tam pasiruošę. Tiek pirmajam, tiek antrajam mače tas emocinis fonas tarp žaidėjų yra itin aršus. Na, matom ir Fosteris su Gorhiemu daug į tai įsitraukė. Jūsų manimo, ar tai reikėtų tęsti, ar kažkiek komandos turėtų nusiraminti? Aš manau, tame fone, kur yra arenoje, mes treneriai, manau, darom tą darbą, kad jų išvengti ir žaidėjus skatinam, kad jie kontroliuotų emocijas, kad būtų tos teigiamos emocijos tiek aikštelėje, tiek ant suolo. Ką mes skundėmės iš tikrųjų po pirmų rungtynių, kad ant suolo buvo labai pas mus liūdna. Tai mes stengiamės tą kontroliuoti, kad vis tiek mums, treneriams, svarbiausia, kad žaidėjas fokusuotųsi į rungtynių planą. Kai prasideda tos nereikalingos emocijos, tikrai buvau nusivylęs per didžią pertrauką, kad tai vyko, tos emocijos, nes maniau, tai yra akstinas sugrįžti rungtynės, mes pasidarėm skirtumą ir toks buvo jausmas, kad tai gali išeiti ne į naudą ir šiek tiek buvo to nerimo prieš didžią pertrauką. Tai paprasčiausiai nesinori tų emocijų, norisi tos rungtynių kontrolės ir tų emocijų, bet jų nesukontroliuosim. Nėra taip paprasta, kai kiekvienas iš 24 žaidėjų nori laimėti. Didžiąją dalį rungtynių ryto pataikymas apie 70%, šiam 5-70, kaip galima paaiškinti tokius skaičius? Pirmų rungtynių pataikymo procentų galima paaiškinti. Mes nebusim ta komanda, kuri viską prames pastoviai. Būna, žinot, įmeti, būna prameti, bet šitos rungtynės mes prieš rungtynės sakėm, kad tai nėra rungtynės apie ar mes įmesim, ar mes pramesim. Mes turim padaryti ekstra, ko reikalauja play-offai. Kokių korekcijų dabar patys tikitės iš Vilkų ir ką pats dar norit akcentuoti komandai prieš tą trečią mačą? Pats noriu akcentuoti žaisti savo žaidimą. Varžovai tikrai sužaidė prastas rungtynės. Tai nebuvo jų krepšinis. Žinom, kad bus reakcija ir žinom, kad bus jų kažkokios taktiniai pokyčiai. Ir tą mes turim būti pasirengę numatyti po video peržiūros. Užsiminėt apie nerimą ilgosios pertraukos metu, man toks dežavų rungtynės su Lietkabeliu, turbūt labai panašiai buvo. Turbūt iš ten tas nerimas atėjo, ar ne? Iš kurių? Atsimenat, čia irgi beveik 700 taškų per du kėlinius ir po pertraukos Lietkabelis grįžo. Taip, bet ten nebuvo jokio tokio emocinio, kur nežinau, kas ten ką provokavo iš tikrųjų, nemačiau to veiksmo, bet maniau, kad kai tu kontroliuoji rungtynės ir kažkur įsiveli tuos, gali būti taip. Taip, tas Lietkabelio rungtynės irgi šiuolaikinis krepšinis toks jau yra, kad tu po dviejų kelnių turėdamas 20 taškų negali jausti saugus. Ypač mes atstovaudami rytui ir žaisdami tą atviroje aikštelėje tą krepšinį, vis tiek daugiau tų atakų. Ir reikia tas rungtynės tęsti toliau, nes viską, kiekvienas epizodas realiai jis nešasi kitas rungtynės. Ar gali rytas šioje serijoje laimėti nerezultatyves rungtynės, pavyzdžiui, šiandien daug metėt ir mažiau praleidot, bet praeitose rungtynėse daug praleidot, daug įmetėt, ar gali rytas gynybą laimėti? Geras klausimas. Atsakysiu skaičiais, mes esam šį sezoną antra pagal gynybą LKL komanda ir manau, kad galim. Kaip ir minėjau, play-offai reikalauja ekstra ir reikės toliau daryti tą ekstra, nes tai yra to kaina. Jeigu tu ekstra nedarysi, jeigu tu kažkur, nežinau, pasijusi per komfortabiliai, toks varžovas kaip Vilkai labai greit nubaus. Jau žinom Eurolygos vieno finalo ketvirtą dalyvį, Panathinaikosas nugalėjo Fenerbahčę, kas dabar jau jūsų favoritai, tokie simpatiškiausia komanda? Panathinaikos norėtųsi graikiško derbio finale. Ten tų emocijų bus ne ką mažiau negu šiandien čia.